Sveiki, ponia Uspaskichai. Labą. Tai verslininkas, parlamentaras, buvęs ministras, dabar europarlamentaras ir sakot, kad vanduo ten kažkoks ypatingas. Tai kas nutiko su jumis? Kas čia per klausimas, kas nutiko? Džiaugiuosi, kad turim tokį vandenį, kuri gali padėti įgyti imunitetą nuo koronaviruso, o tie, kurie susirga, gali palengvinti ir greičiau pasveikti. Bet taip, ponia Uspaskichai, jūs tikrai tikit, kad paprastas vanduo gali sukurti imunitetą nuo koronaviruso? Klausykit, gerbiami žurnalistė, čia ne paprastas vanduo, tai yra natūralus, išgręžinė mineralinis vanduo, kuris šiaip savo labai sveikas. O mums dar pavyko, pagal Japoną Masaro Emoto metodą struktūrizuoti šitą vandenį ir struktūrizuoti į struktūrą būtent tą, kuri padeda įgyti tokį ląstelinį imunitetą. Mūsų organizmai padeda kovoti su koronavirusu. Mhm. O tai tarkim, na vis tiek, tarkim, kad vaistai taptų vaistais, ar ten, na, aš nežinau, kita kažkokia tai vakcina, kad galėtų ją, tai ją ten tyria, ją ten gamina, ten su žmonėm paskui žiūri. Kaip dabar su tuo vandeniu, ar jis ten yra kažkur tai tikrintas? Kokie yra patvirtinimai, kad jis iš tiesų daro tą poveikį? Taip daro, todėl, kad mes turim savo sistemą, savo prietaisus, kurie patikrina, kad tai iš tikrųjų yra struktūrizuojama ir daro tokį poveikį. Bet yra... Dėja, tai yra natūrali šiaip medicina, ne ta, kurie mums yra akademinė medicina. Akademinė medicina iš vis vadinu, kad tai yra alternatyvi medicina. Natūrali medicina, kurį žmonės 5000 ir daugiau metų naudojasi, to naudojasi ir aš. Šiaip tai yra fizika. Čia nieko nuostabaus nėra. Mūsų komandai pavyko tiesiog sukurti tokią aparatą, tokią prietaisą, kuris spinduliuoja ir į tą vandenį ir pakeičia struktūrą, ir ta struktūra padeda įgyti imunitetą. Aš, pavyzdžiui, pats dabar pagal tą sistemą, kurio mes tikinam, aš su įgyjęs 100% imunitetą. Mhm. Bet jūs sutikit, kad tai skamba? Visi mano šeimos nariai. Mano anūkė 4,5 metų. Šiaip aš to užsiminėjau 11 metų. Naudojasi tomis paslaugomis ir taip toliau tokią technologiją. Kodėl būtent dabar aš suaktyvinau šitą veiklą? Todėl, kad mirė mūsų partijos narys, skyrius pirmininkas, klinikas vadovas. Jeigu aš būčiau sužinojęs anksčiau, kad jis susirgė, aš jam būčiau padėjęs. Bet kada jis, aš jau sužinojau, kada jis gulėjo Vilnius ligoninėje ir mes bandėm padėti kažką tai perduoti, gydytojai neleido to daryti ir davė jį iki mirties, tai aš paskelbiu dabar viešai, kas norės. Naudotis tokiamis galimybėmis, prašom, kas nenorės, mesgi neperšam to. Bet taip, ponia Uspaskichai, sutikit, kad, na, tai prasme, tai skamba neįtikėtinai. Viso pasaulio mokslininkai dirba, stengiasi surasti kažkokį tai, na, aš nežinau, priešnodį kažkokius vaistus, o jūs sakot, kad, vat, paprastai padaryt savo aparatą, ir tos aparatas paveikia, ir vanduo, va, taip, vat, gydo. Gerbimai, nepaprastai, o gana ilgai ir nuosekliai dirbant to klausimo, vienas dalykas. Mokslininkai, maždaug milijonas mokslininkų, kada išėjo filmas Fantomasas, jie visi kalbėjo, kad tai yra fantastika, ir tokių plazminių televizorių, telefonų, mobilų negali būti. 70-ais metais kalbėjo, dabar mes visi to naudojamės. Todėl tai, ką kalba mokslininkai, pagal savo teoriją, pagal savo mokslų, tai jų reikalas. Aš kalbu pagal tai, ką aš gyvenu, ką aš naudoju ir... Pagal savo poveikį 70-metį jaučiuosiu labai gerai naudojantį šitą technologiją, jau daugiau negu 10 metų nenaudojantis jokios akademinės medicinos vaistų jų paslaugomis. Uh-huh. Bet tai tarkim geras imunitetas ir geras savijauta, jeigu mes, na, tarkim, va, ten ir sportuojam, ir ten kažkaip, ir ten vandens procedūros ir taip toliau, tai yra viena, bet tarkim apsisaugoti ir įgyti imunitetą nuo tokio viruso, kuris ten visą pasaulį šienauja, tai yra visai kas kita. Ir tarkim, medikai vadina, nu, vat, išgirdę šiandieną, sako, kad tai yra šarlatanizmas, kad tai, vat, tai ką jūs darote, tai tik tai verslo įjimas. Medikai, kurie nesugeba padėti ir nežina, kaip gydyti, ir užsiima to, tai jie šarlatanizmą užsiima. O ta vakcina, kuri dabar atvažiuoja iš užsienį, pas mus Lietuvoje visiškai netikrinta. Ir irgi, o šis vanduo be jokių priemaišų, be jokių papildų, grynas, natūralus gamtinis vanduo, tik struktūrizuotas. Negerkit, ašgi neprašau, ašgi neprivartau jūs gerti. Kur čia problema? O tarkim, ar jūs nebijot, kad, na, vat, už tokios informacijos skleidimą gali jums kažkokią teisinę atsakomybę ten pareikalauti? Ko?
Kokį teisinį? Na, kad sakytų, vat vanduo ir dabar sako, kad tas vanduo stebuklingas taiga virsta ir padeda. Klausykit, stebuklai yra tiems žmonėms, kurie mažai turi žinių. Šiaip šitame pasaulyje nėra stebuklų, tik neužtenka žinių. Tai aš tos žinias turiu. Ir man tai nėra stebuklas. Jums stebuklas todėl, kad jūs tokios žinias neturit. Aišku. Ir kaip čia gali ten prokuroras teisinis dalykai vertinti? Ar jie žinių turi? Ar jie gali patikrinti? Ir pas jos nėra nei prietaisų, nei žinių. Pas mane yra. Na, dėkui už pokalbį. Prašom.